Gerą rytą, mano brangų žiūrovai. Taigi, po dviejų savaičių su trupučiu atostogų aš grįžau. Ankstyvas rytas, koks ankstyvas rytas, naktis. Po 12:17, pirmadienis, sausio 10. Pasiruošę startuot. Kaip ir visada, labai sunkus startas. Esu realiai nemiegojęs. Tai vat, nieko. Nuvažiuojam, kas čia. Va čia kas važiavo su mano, matau, 503 km. Pasikraunam ir einam miegoti. Ir tada naktį vėl kilsim. Ir vėl į Daniją. Tai tam kartui tiek. Norėjau prisiduoti, pasakyt, kad gyvas, sveikas, iš YouTube'es niekur nepabėgau, nors minčių ir buvo. Su video kūryba pas mane buvo viskas apstoję, nes ilsėjaus nuo visko. Tai kipsim į darbus, ne tik firmoj, bet ir su video montavimu. Turiu porą video, kuriuos reikia sumontuoti. Tai laukit video ir greitai susitiksim. Iki. Belen, kaip keista po dviejų savaičių sėsti ir važiuoti. Žiauriai keista. Žiauriai. Ypač dar kaip po manęs važiavo. Tai erzina ir skidelis. Pašviesintas neprieblanda. Paliktas kaip kada palikau oreliai. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai, nežinau kaip jūs, aš jeigu paimu kilo nors fūrą ir aš žinau, kad tas žmogus su jo pastoja važiuoja, aš nieko nekeičiu. Aš sėdynę pasireguliuoju pagal save, jo viskas ok, bet aš daugiau nieko, visiškai nieko neliečiu. Bet vat, šiuo atveju čia pas mus atėjo naujas vairuotojas ir gavo mano mašiną savaitę pavažiuoti. Tai viskas yra išrinta, išdėliota, ne ten, kur reikia, ne ten, kur aš palikau. Nesuprasit klaidingai, niekas čia nemaišė iš daiktų. Mane tas šiek tiek erzina. Aš suprantu, kad čia yra ne mano nuosava fūra, bet jeigu žmogus žino, kad kažkas pastojo su šitą važiuoja, šito sunkvežimio, tai nu, nekišk nagų. Nes pas mane yra sudėliota taip, kaip aš noriu, nes aš su juo važiuoju, aš juo gyvenu po 3 savaitės, po 2, po 4. Aš su juo važiuoju namo. Tai ir kai kažkas ateina trumpam ir viską pakeičia, mane tiesiog trumpina, nes aš pats taip nesilgiu. Tai nežinau, koks jūsų požiūris į tai. Nes, žinau, yra hebra, kurie vat keičias, pastovė su kita mašina važiuoja. Aišku, bet tada jūs išsirekat visus, žodžiau sakyti, žaislus. Visus daiktus, ta prasme, taip pat taip išsijėmat, nes važiuojat namo. Bet vis tiek yra tokių, turbūt, kur tekia. Ir trumpam pasikeist. Nebiesina jūsų tų dalykus. Mane tai, pavyzdžiui, nerviškai veikia. Nerviškai. Ir dar vienas dalykas, pas mus yra tokia štangutės, kaip praplėtinėjom galą. Aš jį visą laiką laikau atrėmęs į pačią galinę stoikę, ten tas užsideda, ta prasme, tu su zateškiam pritrauki ir viskas, tento diržais pritrauki ir ten laikos. Šiandien ryte ateinu, sakau, pasitikrinsiu, yra ar nėra. Jau štangos nėra. Jau vėl tada reikės, jeigu nerasiu, reikės skambintis, klaust, kur yra, kur padėjai ir taip toliau. Tas labai irgi nervina. Tai padėk ten, kur radai, paėmė iš ten ir atgal padėdė. Ar ne taip? Labas vakarėlis, brangus mano žiūrovai. Aš grįžau po atostogų ir pradedam savo rimtuosius darbus. Labai padaugėjo getrybių.
Ir tuo pasekoje važiavau tuščias, kad pasikrauti. Pasikroviau į Daniją, čia į firmą Vestas, kur jau buvau rodęs video prieš tai. Matėt, kur čia buvau atvažiavęs, tai pasikrovau Getrybę, Vokietijai, 870 km. Su Getrybė čia į viršų, išsikrovau šiandien ir vėl lėkiu tuščias tuo pačius 870 km, vėl krautis Getrybę ir vėl į Daniją. Tai, kaip suprantu, judėsim gan normaliai, nes prieš kalėdas buvo apstoję, kaip kiekvienais metais, tik jo, kai DSV perėmė iš DHL'iaus krovinius, tai DSV labai malonus ir geri, tai mūsų firmai labai daug atidavė krovinių, kas liečia negabaritus ir vėjo jėgainių tas Getrybės. Tai varysim dabar išsijuosi. Nes aš nekėjau šiandien su vadybininku, sako, yra belekiek, sako, davai, sako, kaip įmanoma, kiek įmanoma toliau davažiuok, sako, su vairavimo valandom, ir kad rytoj pasikrautum iki pietų, nes yra nesveikai daug ir mes nespėjom išvežti. Tai va, tik tiek, tam kartui, ir iki greito susigirdėjimo. Tai labas rytelis, tiksliau laba naktelė, baigiau darbus, 12 nakties, pervažiau dar šiek tiek ir laikus, bet radau kaip tik vietą, dar galėjau valandėlę važiuoti, bet nusprendžiau, kad jau nebevažiuosiu. Buvau apsidžiaugęs, kad važiuosiu į Daniją, bet dabar pasižiūrėjau, kad teks važiuoti į Zeebrugge. Va. Nelabai man patinka tas turas ten. Geriau jau būčiau važiavęs į Daniją, bet yra kaip yra. Bet irgi teks Getrybę vežti. Tai va tokios tokelės. Po atostogų labai sunkiai eina įsivažiuoti. Ir dar net neprisėdau prie video, nes va, baigiau darbus, užtraukiau žodas ir einu miegoti. Nes sunku po atostogų įsivažiuoti yra. Tai bus trumpas video, be kelio, be darbo. Tik prasineš, kad niekur nedingęs iš YouTube'o. Esu vietoj. Ir savaitgalį imsimės montavimo, kad paleist bent vieną video. Tai gero vakaro, ačiū už žiūrėjimą ir iki kitų kartų.